Žiauri tikrovė. 11 valandų ir 3 minutės Lietuvoje. Sveiki visi, kaip ir įprasta, kiekvieną penktadienį nuo 11 valandos Žiauri tikrovė ir su nuostabia muzika, iš tikrųjų išskirtinė. Ir Aivaras Lilika, istorijos tyrėjas ekspertas. Labą dieną, Aivarai. Labas rytas Lietuva, labas atsikėlė ir besiklausantis žmonės. Iš tikrųjų, aš labai noriu pasidžiaugti ir padėkoti pačiam dėl, autentiškos, iš tikrųjų gražios sutartinių muzikos. O taip, tai ta prasme įmanoma ir mūsų paveldą, man visą laiką Vilniui stebindavo. Važiuoja autobusas arba troleibusas ir ančiau būdavo uždėta pirmai lietuviškai operai 75 metai. Ir man tokia didžiulė gėda, įsivaizduojat, su prancūzais kokiais nors susitinki, tenai buvo tokių susitikimų Londone. Ir bendrauja, ir staiga pasakai, pirmai lietuviškai operai 75 metai. Daugiau tas prancūzas prie tavęs net neprieina, nes galvoju, kas čia per reiškinys. Jo, 75 metai čia. O mes, kaip aš jau minėjau, pamiršom, kad pačios pirmosios vienos iš Lietuvos didžioji kunigaikštystė 1600, bet įdomiausia tai, kad sutartinės kaip reiškinys yra turbūt vienas iš seniausių muzikinių paveldų Europai, skaičiuojantis ne mažiau kaip 7000 mečius. Ir vietoj to, kad ant troleibuso būtų užrašyta Lietuvos sutartiniai, sakykime, lietuviškom sutartinėm 7000 metų, mes didžiuojamės itališką operą, kuri buvo Lietuvos didžioji kunigaikštystėje kuriama. Sakykime, net ne Italijoje, bet Lietuvoje didžiai buvo vystoma. Kaip bebūtų, netgi ir garsioji Enigma naudoja visus Lietuvos. Ar kas tenai vyro? Rasa Basa. Bet kokia atveju Žiauri tikrovė čia ir Aivarai mes narpliom laikotarpį. Kad mes pamiršom daug. Ir o dabar su muzika galbūt aš pratęsiu laidą, tiesiog taip jau gavosi. O pavyzdžiui, paimkim muzikos kokį nors prietaisą. Pavyzdžiui, kanklės. Kaip manai, jeigu kanklės stygos yra nutrauktas, ar įmanoma iš naujo groti su tom kanklėm? Jeigu stygų nėra. Jeigu stygų nėra. Manau, kad lietuviai ką nors vis tiek sugalvotų, kaip pagroti. Paimtumėm, ištemtumėm. Kažką padarytų. Vienintelė bėda, turbūt, kodėl negali, todėl, kad stygų nėra. Bet jeigu kanklės yra, ta prasme, tai gali tik tai naują stygą įdėti ir groti. Tai va, mano supratimu, mes esam panašioj būsenai, kai yra kanklės, tai yra, sakykim, tas kūnas kažkoks tai, valstybė, kuris susideda iš žmonių be abejo, kurie turi kažkokį tai tapatumą. Ir kūnas yra, kanklės yra, stygų nebėra. Ir paskutinę laidą mes sustojom ties ta vieta, kad tas stygas ir nutraukia keletą porą, jeigu tiksliau porą asmenų, kuriuos mes šiandien žinome kaip Lenkijos Lietuvos karalių Jogailą ir Lietuvos didįjį kunigaikštį Vytautą. Tai va šitie du asmenys iš esmės nutraukė tų kanklių stygas, kanklės numetė ir pradėjo pūsti dūdą kažkokią tai, o tą dūdą pūsdami mes vis mažėjome ir sumažėjome iki, kaip aš minėjau, vos ne etnografinės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ribose, Žemaitijos kunigaikštystės. Tai vienas dalykas buvo grot kanklėmis, kankliuoti ir aukti, kitas dalykas buvo pūsti kažkieno tai pakištą triūbą ir mažėti. Tai mano supratimu, iš tikrųjų tai yra dvasia, kas groja jomis. Kanklėmis. Tai yra ta dvasia ir mes, tai yra tokia dvasia, ar ne? Tai yra ta dvasia, kuri groja kanklėmis. Siela yra tai, kas girdi, ką girdim. Tai iš tos dvasios eina ta siela, ta jėga, sakykime, kuri pasiekia klausytoją, tas garsas. Siela, o kūnas tai yra pačios kanklės. Tai mes turime ir kanklės, bet pamiršom, kad stygos nutrauktas. Tai mano supratimu, mes turim atstatyti tą dvasią, kuri groja ir manau, kad tos laidos, tas pats žodis labas rytas Lietuva, kelkis yra būtent tos dvasios pažadinimas. Tos kanklės tai yra ta visa mūsų valstybė, kuri niekur nedingo, išskyrus tai, kad mums buvo užbraukta ir vietoj to, kad mes didžiuotumėmės, atrastumėm šaknis, kas mes esam, kuo mes esam turtingi, mes taiga pradėjom atradinėti, kuo yra turtinga Italija. Tas irgi svarbu, bet tai nėra svarbiausiai, turim būti tokie turtingi, kad Italija atrastų, kuo turtinga Lietuva, o ne mes ieškoti, kuo turtingi ten tie. Tai čia tik ubagai, taip sakant, tuom ir užsiema. Bet ne, mūsų kultūra, mūsų paveldas yra žymiai turtingesnis ir aukštesnis negu visos Italijos kartu sudėjus. Užtenka į piliakalnius pasižiūrėti, kurios apimtis, kurių sudėjus yra didesnė negu Egipto piramidžių.
Jie panašus į Egipto piramidę savo struktūrą, sakykime, savo statybos būdu netgi. Ir dydis, ir kiekis, ir metas, amžius netgi sutampa. Ir yra daugiau senesnių piliakalnių netgi pas mus, sakykime, ten Žemaitijai. Ir turis tų piliakalnių yra didesnis negu Egipto piramidžių. Tai yra, mes turim 8 pasaulio stebuklą, kuri šalia. Ir mes jo nesigiriam, mes didžiuojamės Italijos operą. Gėda už tautą, kuri giriasi to, ko jinai neturtinga, o giria tai, ko kitas turtingas. Tai apie tai mes ir kalbėsim, pratęsiu. Aš praeitą kartą sustojau ties Vytautu, kad tikėtina, kad jisai dalyvavo. Ir buvo priežastis, kodėl po to saugojosi nuo visų lietuvių, apsistatęs totoriais, karaimais, skyręs privilegijas, atskirai monopolinės privilegijas tam tikros, sakykime, hebrajams ar kitaip žinoma žydams, nes Lietuvoje iki pat beveik ir caro metais tos privilegijos išliko išskirtinės prekėjom, o mes buvom paversti baudžiauninkai savotiškais, išskyrus Žemaitijos kunigaikštystę. Tai va, aš tiesiog apie tai, kas yra parašyta Lietuvos didžiųjų kunigaikščių metraštyje, tiesiog perskaitysiu, kaip tai įvyko ir toliau jau kalbėsim daugiau apie Algirdą, apie Kęstutį, pereisim iš Vytauto Jogailos laikotarpį, pereisim iš krikščionybės į tą senąjį mūsų. Kai Algirdas mirė, Kęstutis laikydamasis duoto žodžio, pripažino Vilniuje didžioji kunigaikščių Jogailą, tačiau tarp Jogailos ir Kęstučio prasidėjo šeimyninė ir politinė nesantaika. Jogaila savo seserį Kęstučio dukterėčią Mariją išleido už nekilmingo Vaidilos, kurį išvedė į diduomenę. Bet svarbiausia buvo tai, kad Jogaila ėmė tarti su vokiečių ordinu prieš Kęstutį. Jogaila kartu su Livonijos magistro kariuomenė išėjo prieš Polocką, kuris nepriėmė Skirgailos. Kęstutis pradėjo verkdamas skųsti Jogailą Vytautui, bet tas atsakė, aš vis dar tikrai to netikiu. Kęstutis užėmė Vilnių, tapo vienvaldžiu Lietuvos didžioji kunigaikščiu. Sulaikė Jogailą su broliais ir motina, rado tos raštus, kuriuos jie buvo su vokiečiai surašęs. Kęstutis Jogailos nesuėmė, leido vaikščiot lydimam nedidelės sargybos. Jogaila apsidžiaugė, kad Vytautas iš Gardino atvyko į Vilnių. Jogaila davė žodį Vytautui ir Kęstučiui, kad niekada neis prieš savo dėdę. Vytautas palydėjo Jogailą su jo motina ir su broliais į jo tėvoniją Krievą, iš kurios Jogaila nuvyko į Vitebską. Tačiau Jogaila savo duotą žodį greit užmiršo. Kai Kęstutis buvo karo žygyje, o Vytautas Trakose, Jogaila prikalbėjo Vilniaus miestiečius paimti Vilniuje valdžią. Kartu su vokiečiais Jogaila paėmė Trakus. Kęstutis ir Vytautas sujungė savo kariuomenės iš Žemaičių ir Gardino netoli Kauno prie Neries ir nužygiavo link Trakų. Ten jau buvo Jogaila su savo vokiečių ordino kariuomenė. Dar nesuspėjus pulkams per 3 ar 4 strilės šūvius prasidėjo taikos dėrybos. Kęstutis ir Vytautas kartu su Jogaila nuvyko į Vilnių tartis. Ten Kęstutis suėmė ir apkalęs grandinėmis pasiuntė į Krevos pilies bokšto požemį. O Vytautą dar paliko Vilniuje, 5 naktį Kęstutį pasmaugė Jogailos tarnai. Po Kęstučio mirties Jogaila į Krievą pasiuntė Vytautą su žmona ir liepė jį griežtai saugoti. Žudė Vytauto giminaičius ir bajorus. Krievos pilyje 2 moteriškės patarnavo kunigaikštieniai. Didžioji kunigaikštienė Ona, išgirdus apie pavojų Vytautui, patarė jam apsirengti vienos patarnaujančios moteriškės rūbais ir išeiti iš pilies su kita. Vytautas taip ir padarė ir nusileidęs iš pilies pabėgo pas vokiečius į Prūsus. Jis toliau tęsė kovą su Jogaila, kaip žinoma, jam pavyko laimėti. 1392 metais Jogaila atidavė Vytautui valdyti Lietuvos didžiąją kunigaikštystę sakydamas, o, eik broli pas mūsų taika ir didelę brolišką meilę, imk savo Vilniuje didžiąją kunigaikštystę, savo dėdės, didžiojo kunigaikščio Algirdo ir savo tėvo didžiojo kunigaikščio Kęstučio sostą. Vytautas tą pasiūlymą priėmė, iš tikrųjų Jogaila nebegalėjo atlaikyti Vytauto su vokiečių ordinų pagalba vykdomų puolimų prieš Lietuvą. Taigi mes matome, kad sukuriant Jogaila iš esmės išvedė ne tą tos, sakykime, vyčius, pas mus buvo vytis, tai buvo rinktinis karių luomas, ir jau matome iš to, kad Jogaila pradėjo išvedinėti į generolus, taip sakykime, į aukščiausius lygmens asmenis,
tos, kurie nepriklausė tam vyčių lomui, kuris buvo išaugintas ir paruoštas mūsų senųjų žinių, tos senosios pasaulėžiūros, kurią aš vadinu sarmatiškąją pasaulėžiūrą. Tai matome, kad Jogaila pradėjo įvedinėti, matom, kad Kęstutis iš karto sunerimo dėl to ir pasakė šalinam, Jogaila sudarė sutartį, Vytautas jį palaikė, man iki pačiol didžiausia mislė, kodėl Vytautas būtent palaikė Jogailą, matom, kaip jie susibičiuliavo ir matome, kad Kęstutis, Birutė yra nužudomi Jogailos arba jo pusbrolių ir Vytautas toliau su jais kuo laimingiausiai kartu gyvena, atsižadėjęs visos tos savo valstybės praeities. Tai yra mes matome ir tą luomą Vyčiai, pavardė išliko Vyčius pas mus. Pavyzdžiui, yra pilna visokių Antanavičius ir dar kitokių Vyčius. Tai yra tas nekilmingas karių luomas, kuris buvo iškeltas Vytauto ir Jogailos sunaikinant senąjį karių luomą. Vienas buvo sunaikintas Vorkslos mūšyje 1399 metus grubiai. Antras buvo Žalgirio mūšyje sunaikintas, kuris priešinosi netradicinio tikėjimo sektai, tai to meto krikščionybei, sakykime. Jie buvo sunaikinti keliose mūšiuose ir įvestas visiškai tų neparuoštų, sakykime, atsiskyrusi nuo valstybės karių luomas, o diduomenę, įskaitant turtinguosius valstybės žmonės sunaikinant ir įvedant monopolijas, kurią turėjo prekybinę monopoliją ir intelektualinę monopoliją bažnyčios diktatūrą, taip galim pasakyti, ir suteikiant, apgyvendinant šalia tų bažnyčių tos pačius hebrajus. Ir jeigu pasižiūrėsim, ten, kur bažnyčia, visur buvo miestelio, kaip ir pradžia, ir tie patys hebrajai, o mūsų piliakalniai, mūsų alkakalniai buvo sunaikinti, visą tai iš mūsų proto ištrinta ir išniekinta, ir šiai dienai, kaip jau dar šiandien pakalbėsim apie tai, mes švenčiame datas, skaičius, kurie yra paniekinantis tiek valstybę, tiek Lietuvą, tiek bet kurį asmenį suvokianti istoriją. Ir mes švenčiam su didžiausiu džiaugsmu tas datas, kurios niekina mus. Ir aš dar kartą perskaitysiu Simono Daukanto, tai yra vienas iš tokių irgi iškiliausių asmenų Lietuvos istorijai ir ne tik iškiliausių, bet ir vertingiausių, nes jisai yra ant 100 litų puikuojasi, tai labai vertingas istorikas ir darbai senųjų žemaičių ir lietuvių jisai parašęs 1822 metais rašo. 1405 metais Vytautas atskubėjo pagalbon kryžeiviams ir susijungė su jais slopino žemaičių maištą. Praliejus nepaprastai daug kraujo, žemaičiai išgursta taip nedorybės dėka, garbinga sarmatų, čia sarmatų tauta, išnyko iš skaičiaus tautų gyvenančių šiame pasaulyje. Vytautas padeda atstatyti žemaičių sugriautas kryžeivių pilis. Po šitų mūšių žemaitijai liko vien girios, o jų properšaitse degėsiai pilių, kaimų ir apleisti laukai. Taip, kad jūs, kai matote tos degėsius, jūs matote Vytauto darbą. Ir todėl mes garbinam tos asmenis, kurie iš tikrųjų yra paniekinantis tiek mūsų protėvių, tiek valstybės istoriją, tiek mūsų ryšį su mūsų šaknimis. Tas vyko fone kontekste įvykių, Kęstučio, kaip aš minėjau, Algirdo, vienas žynys, šiuo atveju Kęstutis, Algirdas daugiau karys, besitenčiose, iš esmės beveik nesibaigiančiose karuose su Romos imperija, Romos šventąja imperija, daugiau nei 300 metų grubiai paėmus, jeigu nuo 1009 skaičiuoti, tai bus 400 metų be pertraukos. Ir tokiu būdu, matyt, buvo pabaigta įvedant tą krikščioniškąją, katalikiškąją diktatūrą į sąmonės erdvę ir turėtume mes, kaip aš minėjau, ne valstybės pradžią švęsti nuo Vytauto ir Jogailos, bet turėtumėm švęsti gedulo turbūt diena su valstybės pabaiga, valstybingumo pabaiga. Ir kaip aš minėjau ir dar kartą minėsiu, Sniečkus, ar buvo teisėtas Lietuvos prezidentas ar ne? Tikėtina, kad nebuvo, nes buvo patvirtintas Maskvoje. Ta prasme, tai buvo Maskvoje patvirtintas atstovas okupacinės administracijos. Ir tam tai niekam nepaslaptis. Taip ir šitas Jogaila buvo patvirtintas taip pat kaip imperatorius išrinktas Lenkų, bet patvirtintas ir karūnuotas popiežiaus vyskupų skirtų. Ir karūna tai yra vėl okupacinės administracinės tam tikros atstovai. Ir
tai neįvyko teisėtai. Todėl Vytautas, gyvendamas Lietuvoje, saugojosi karaimais, apsistatęs totoriais, nes tai, ką jis padarė, buvo visiškai neteisėta. Tai yra valstybės sujungimas, ta Krėvos unija vadinamoji, buvo visiškai prieš tą politiką, kurią vedė Algirdas, kurią vedė Kęstutis, kuri buvo pradėta anksčiau negu kad Gedimino laikais, tai mažiausiai Vytenio laikai, o galbūt Kęstučio, o galbūt ir anksčiau, apie tai mes kitose laidose kalbėsim. Ir mes matom, kad ta valstybė iš esmės buvo neteisėtai panaikinta ir neteisėtai įjungta, nužudant teisėtą valdovą Kęstutį. Tai Kęstutis, kuris, kaip Algirdas pats įvardino, Lietuvos imperijos valdovas. Ir iš esmės, ta Lietuvos imperija ir nužudytas Kęstutis patvirtino neteisėtai išrinktą Algirdą ir neteisėtai išrinktą Vytautą. Todėl, kadangi tai buvo neteisėta, tai iš esmės sąjunga yra visiškai neteisėta su Lenkija sudaryta. Ir tą žinodami Radvilas, aš minėjau Kėdainių uniją, tą suvokdami Radvilas dar kartą patvirtino, kad tai yra neteisėta. Ir mes turime istorijos faktus, kad yra daug neteisėtų dalykų. Ir todėl aš kalbėjau apie tas stygas, ar nereikėtų mums, broliai ir sesės lietuviai, pamastyti apie tai, ką mes nepradėsim, ką darė Algirdas, ką darė Kęstutis, ar nereikėtų atrasti iš naujo tą imperijos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės erdvę ir pradėti rūpintis tomis šaknimis savo. Ir tos šaknys yra labai, sakykime, kadangi lietuvių tauta išgyveno, girdi kaip aš kalbu, tai mes galime pradėti tą žaidimą kažkiek. Tai ir aš kviečiu kiekvieną būti klausytoją, pakilti, atsistoti ir suvok, kad jis yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paveldėtojas, saugotojas ir plėtėjas. Ne laidotojas, bet plėtėjas. Tai va ta kultūrinė dvasinė erdvė prie mūsų priartėjo, arba mes išnykstam kaip reiškinys, tamdami anglosaksais, ar panašiai kažkaip kalbančiais, kas labai akivaizdu, arba mes atrandame tą jėgą ir su ta jėga žengiame pirmin ir keičiame tikrovę iš žiaurios į patogią galbūt kažkiek tai, bent jau mūsų valstybei. Taigi, o dabar grįšim prie Algirdo, Kęstučio ir prie šiek tiek kontekstą dar papasakosiu tų įvykių visų, europinių įvykių. Ir papasakosiu azijinių. Azijiniai šiuo atveju totoriai, Tatarstanas, Aukso orda, o europiniai tai Šventoji Romos imperija, kurioje pagrindinis asmuo popiežius, antrasis po jo imperatorius Šventosios Romos, kuris skirdavo jau jam pavaldžius valdovus, atstovus ir ta administracija, sakykim, karinė struktūra. Intelektualinė ir prekybinė vis tiek sudarė sąlyginai patys katalikų bažnyčia, nes iki pačiai dienai mugės tos atlaidai, taip sakant, dar kitaip, tos trugavietės yra prie bažnyčių ruošiamas. Tai vat parodoma, kad tai buvo irgi iki pačios dienos monopolija buvo tam tikra prekybinė. Taigi, 1380, tai yra 2 metai prieš Kęstučio mirtį, Venecija įveikė pagrindinę konkurentę Italijai, Genują. Genujos pralaimėjimas padėjo Hanso sąjungai sustiprėti. O kryžiuočių ordinas ir sudarė pagrindinę Hanso, sakykime, sąjungos tą karinę jėgą. O kryžiuočių ordinas tiesiogiai buvo pavaldus popiežiui. Ne imperatoriui, o popiežiui. Tai vadinasi, per tą Genujos susilpnėjimą, Venecijos sustiprėjimą, Venecijoje buvo ir kryžiuočių ordino centras. Kurį laiką ten, kol į Marienburgą nepersikėlė, ar ne? Tai vis tiek su Venecija išliko tie ryšiai tarp kryžiuočių ordino. Ir taip popiežius atgauna vėl savo galias. Ir per įkurtus karinius jo asmeniškai ordinus. Imperatoriaus valdžia, imperatoriaus šventosios Europoje silpnėja. Ir todėl buvo pasirinkta Lietuvos didžioji kunigaikštystė Šventosios Romos imperatoriaus kaip galimybę susilpninti popiežiaus galią Romos imperijai visoji, pašalinti iš esmės. Ir mes matome, kad po Algirdo mirties, pasirašius ypatingai tą Dovydiškių sutartį ir prieš tai
kryžiuočių puolimai tik intensyvėjo, tik stiprėjo, nes ordinas buvo tapęs pačia turtingiausia valstybė Europoje. Viena iš tai penketuką, sakykime, turtingiausių valstybių pakliuvo, nes tiekė visą maistą, tiekė medaus labai daug, vaško ir buvo savotiškai tarpininkas tarp Rusijos imperijos, ne Rusijos, o aukso ordos to meto, taip sakykime. Rusijos, kurios aukso ordos sudėtyje buvo Rusija, keletą ten Novgorodo, sakykime, valstybių, kurios buvo savarankiškos tuo metu, tapo turtingiausia per spekulaciją iš esmės. Ir taip ordinas, karinė jėga, popiežius antiek sustiprėjo Europai, kad iš esmės pasirinkimo imperatoriui ir nebuvo, kai pradėti matyti tas dėrybas su Jogaila, su Vytautu tiesiogiai, įjungiant tas valstybės ir susilpinant popiežiaus įtaką Europai. Taigi, tuo pačiu metu, kaip aš jau paminėjau, Hansos lyga sustiprino Novgorodą, 1374-75 metais ir tos Novgorodas sustiprintas Hansos nusiaubė žemutiniai Volgą įsikūrusią aukso ordo sostinę Sarajų. Saraj miestas vadinosi. Ir nuo to laikotarpio prasideda Novgorod Velykiai, Gosudar Novgorod Velykiai, toks valdovas didysis Novgorodas laikotarpis. Bet tai buvo Hansos lygos šiaurės centras. Mes pamiršom tą, kad tai buvo įmanoma tik tai dėl to, kad Hansos lyga atėjo per kryžiuočių ordiną. Italijos, Genujos, Venecijos prekyvietės ir jų visa įtaka pereina sąlyginai į popiežiaus rankas. Ir to pasekoj buvo Avinjono tremtis. Popiežiai kurį laiką buvo ištremti iš Vatikano ir perkeltis, taip sakant, laikyk prieš arčiau. Tai didesnio žmonijos priešo kaip popiežius vargiai ar mes atrasim. Ir tai patvirtina kryžiaus jo palaiminti žygiai ir negalėjimas pasmerkti, atskirti nuo bažnyčios visus tos, kurie ruošia. Atsiprašyti gali, bet atskirti nuo bažnyčios ir prakeikčios negali. Nes tai buvo su bažnyčios palaiminimu. Vadinasi, jie nesuklydo darydami tas skerdynės visas. Tai vieni iš didžiausių žmonijos priešai, taip galim pavadinti, yra popiežiaus asmenyje. Taigi, kai taip sustiprėjo, jie persikėlė iš Avinjono, tai Šventosios Romos imperijos imperatoriai tai suvokdami laikė jos beveik 100-metį Avinjone ir po tų pergalių Venecijos prieš Genują, Novgorodo prieš Saraj, popiežiai persikėlė atgal į Vatikaną, atgal į Romą. Ir tai parodė, kad labai išmintinga politika karinė vedė, karinė ir ekonominė ir ūkinė. Kryžiuočiai, Hansos miestų lyga, Danija buvo kurį laiką konkurentė, bet po 1370 metų tokios Stralžundos sutarties, ta Hansos lyga visai įsiviravo visoje Baltijos jūrai. Ir jie gavo, kas buvo, jie turėjo išskirtinę monopolį prekybai. Tai jeigu paimsim šiai dienai, išskirtinis monopolis Lietuvoje turi, sakykime, VP Marketas, MG Balticas su alkoholiu, dar keletą įstaigų, tokių 5-6 ir pasižiūrėsim, kad iš esmės 90% Lietuvos ūkio yra valdoma kelių monopolijų. Ir tai toks aštunkojas, ar ne? Tai tuo metu Hansos sąjunga, Hansos lyga ir buvo tas aštunkojas, kurio karinė jėga, smogikai buvo kryžiuočių ordinas. Livonijos ordinas, kryžiuočių ordinas. Ir nes ta pati lyga buvo pavaldi ne vietiniams hercogams, o buvo išsireikalauta, kad ji yra pavaldi imperatoriams. Tai yra ne imperatoriaus statytiniams buvo pavaldi, o už imperatoriaus iš tikrųjų stovinčiam popiežiui. Ir čia mes matome, kad būtent tai ir padėjo kryžiuočiams patapti viena iš turtingiausių valstybių ir galingiausia tuo metu Europą iki Žalgirio. Po Žalgirio, kaip aš minėjau, mes tapome ta valstybė, kuri atlikinėja, nes imperatorius iš esmės popiežius sąlyginai ideologiškai laimėjo, popiežių Žalgirio mūšį vis tiek ideologiškai laimėjo, perkeldamas visą tą ordiną ideologiją ant mūsų valstybės, kur mes nukrujavom ir mirėm. O imperatorius džiaugiasi, nes ordino nebeliko. Taigi, tokia ta Hansos lyga yra įdomiausia, kad tokia nauja
smegenų plovyklą vėl atsidarė. Aš radau 2004 metais, jau buvo numatyta, kad įstojus į Europos Sąjungą Lietuvai, aš tiesiog čia anglų kalbos citatą turiu, kad po Europos padidinimo plėtros 2004 metais ekspertai pasiūlė, kad turi būti atgaivinta Hansos lyga kaip reiškinys. Ir nuo Hansos lygos reikia pradėti skaičiuoti mūsų kultūros ateimą, mūsų civilizacijos. Tai ne paslaptis, kodėl tos Hansos dienos. Ta prasme, bet tai jau yra viešai internete prieinama nuo 2004 metų, kad tai buvo parinktas datos, ką turi švęsti vergai. Kieno svarbios datos, kaip sakiau, ne mūsų datos pasidaro svarbios, o italų datos kažkokios, tai arba Arabijos piemenų datos, o mes nebežinom nieko. Ir švenčiame kitų karių šventės ar palaidojimus, bet savo pergalių ar dar kažko tai mes beveik nebeprisimenam. Tai va, iš esmės, tas 2004 metais irgi savotiškai išryškino, ką turi matyti pirkėjai, kad monopolijos, tas monopolistinis akropolio, sakykime, atidarimas, yra civilizacija centruojantis ir palaikintis reiškinys ir iš viso civilizacijos lopšys yra turgavietė. Tai mes susiduriam su to reiškiniu labai akivaizdžiai tose miestų šventėse, kurios šiai dienai mes švenčiame. Nes tai buvo jau suplanuota 2004 metais ir ta informacija, kaip minėjau, yra viešai prieinama. Taigi, Algirdas ir Kęstutis, būdami Lietuvos imperijos, dar kartą Lietuvos imperijos valdovais, vienas daugiau dvasiškis, tai Kęstutis, kitas daugiau karys, tai yra Algirdas, tos Stralzundo sutarties pasekoj įsiveržė iki pat karaliaučiaus, į Sembą, bandydami tą popiežiškąją galę palaužti, išardyti. Ir įvyksta tas Rūdavos mūšis, labai garsus, 1370 berods vasario 18 dieną, ties Rūdava, dabar Melnikovo kaimas, Kaliningrado srity, Karaliaučiaus, 18 km į šiaurę nuo Karaliaučiaus maždaug ta vieta. Ir buvo labai prieštaringi mūšio rezultatai. Kryžiuočiai prisiskyrė savo pergalę, bet pripažino, kad buvo milžiniškai nuostoliai. O lietuviai pripažino, kad mūšis baigėsi lygiosiami ir atsitraukė. Tai yra lietuvis, aš tiesiog perskaitysiu iš istorinių šaltinių, kad Algirdas su Kęstučiu 2 bangom įsiveržė į Prūsiją. Sambija nusiaubiama, kelios pilis sunaikinavos ir iš Piliavos ordino magistras Vinrichas Kniprodė su 90 000 karių, kurie buvo atvykę iš Anglijos, Prancūzijos, Čekijos, Vokietijos, Moravijos, patraukė prieš lietuvius. Ir prie Rūdavos pilies griuvėsijo 100 000 lietuvių susikauna su 90 000 kryžiuočių. Mūšis truko 2 dienas, žuvo pats ordino maršalas Šindekopas, 26 komturai generolai, 200 riterių žuvo ar be brolių, daugiau nei 30 000 karių lietuvių, nuostoliai buvo labai panašus ir mes lietuvių armiją tada atsitraukė. Ir pergalį atmint kryžiuočiai pastatė 2 bažnyčias prie Rūdavos ir prie Laptau. Ir čia mes matome, kad po šito mūšio kryžiuočiai labai sėkmingai, savotiškai net iki Vilniaus, iki Trakų buvo pasiekę savo kryžiaus žygį. Tas Rūdavos mūšis mums buvo iš vienos pusės, mes prevencinis buvo, sustabdėm kryžiuočių vertimą, bet labai patyrėm didelius nuostolius, ko pasekojo kryžiuočiai įsiveržė net iki Vilniaus. Ir bendrai paėmus tą Algirdo laikotarpį, tai grubiai nuo 1340-50 metų iki 1470 į Lietuvą popiežius, nes tik popiežius laimindavo kryžiaus žygius, buvo suruošta apie 100 niokojamų kryžiaus žygių. Yra per visą Europą surenkama armija 100, tarp 40 metų grubiai laikotarpį, įsivaizduokit 100 kryžiaus žygių į valstybę. Ir ta valstybė atlaikė. Tai kas per valstybę, kuri atlaikė, paskaičiuokit, apie 100 kryžiaus žygių per 40 metų. Ne, tuo metu ir minėjai, Lietuvos imperija. Taip. O mes Lietuvos valstybė, Lietuvos imperija tuo metu surengė 40 atsakomųjų žygių. Ir dabar dar aš pereisiu šiek tiek prie to Algirdo, kadangi pagrindinę, sakykime, smogiamąją jėgą karių sudarė visgi Rusijos kariai.
Tai yra iš Rusijos su sostinė Kijevu. Nemaišykit, šias dieną mes visi iškart įsivaizduojam Rusiją su sostinė Maskva. Nieko panašaus. Sostinė Maskva tuo metu buvo Tatarstano provincija, Vladimiro Suzdalės pavadinimu Tatarstano aukso ordos sudėtyje. Tai nebuvo savarankiška valstybė, tai buvo Tatarstanas. Aivarai, jeigu nieko prieš, gal padarom pertraukėlį iš karto, tada Taip, tada šiek tiek grįšim prie Algirdo rusiškos politikos. Okay, reklama, visai netrukus grįžtame eterį. Radio stotis Pulsas. Žiauri tikrovė. Kągi ir toliau eteryje Žiauri tikrovė ir Aivaras toliau pasakoja apie Lietuvosgi tikrąją istoriją. Taip, tai dabar aš trupučiuką grįšiu prie vadinamųjų totorių. Totoriai tai buvo mongolų, aš atskirai apie juos pasakosiu, bet buvo tai viena iš mongolų, sakykime, valstybės sudedamųjų gentis, junginys, valstybinis išvirtęs į aukso ordą ir buvo valdomas Čingizidų, tai yra Čingischano palikuonių.
Ir per tą laiką totoriai tai buvo tokia kaip junginys, kaip aš minėjau, lietuviai tai daugiau yra tai, kas sulieta, kas sujungta. Tai lygiai taip pat ir totoriai buvo tie, kurie buvo sulieti, sujungti kažkokių tai ideologinių, politinių, ekonominių, ūkinių dalykų į vieną darinį. Ir išryškėjo dvi linijos tarp pačių totorių. Viena Čingishano palikuonių, o kita išryškėjo tų, kurie priešinosi Čingishanų, tų naujųjų, pavadinkime, totorių. Netgi didžioji dalis jų buvo krikščionimis. Ir dabar tą atstovavo Mamajus. O jo konkurentas Aukso ordai buvo Tohtamyšas, tai yra Čingizidas. Ir Mamajus buvo maištininkas Aukso ordai. Ir dabar, ką mes žiūrime? Lietuviai Jogailos pavydalę susijungė su Mamajumi, su tais naujaisiais, jau Algirdui be abejo mirus totoriais, tarp kurių net krikščionių buvo. Ir Baltija beveik visi buvo. Neįsivaizduokit, kad totoriai tai yra vadinamieji mongolai. Ne, tai buvo tokie pat europiečiai ir didžioji dalis buvo kaip Lietuvos valstybės, buvo rusai, tai buvo tie patys rusai, tik jie vadinosi totoriais. Ir tai va, iš esmės matome, kad vieni palaikė Mamajų, kitą Tohtamyšą. Tohtamyšą šiuo atveju tą tradicinę Čingizidų, Čingishano mongoliškoji linija, o Mamajus buvo netradicinė, tų baltųjų totorių pavadinkime. Ir čia mes matome, Mamajų palaikė Jogailą, nes atvyko į mūšį kovoti prieš rusus, bet Jogaila į mūšį neįsijungė. Tai vadinasi, Jogaila ką padarė? Jisai netiesiogiai palaikė tą čingishidiškąją liniją. Ir prieš čingizidiškąją liniją, prieš Tamerlaną Vytautas ir pralaimėjo tą mūšį 1399 metais, vadinamai Vorkslos mūšį, ne, prieš čingizidus. Bet iš tikrųjų ten buvo tik paaukojimas tų žmonių, kurie priešinosi krikščionybės įvedimui. Jeigu taip, tai buvo ne mūšis, tai buvo paaukojimas žmonių, kurie kovojo už Lietuvos valstybės savarankiškumą, išlaikymą. Ir dabar, kai atvyko, tai vat ir yra Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė Totorstano sudėty, kuri palaikė, pasirodo, Tohtamyšą. Nes Mamajus buvo maištininkas ir tą maištininką Maskva ir įveikė. Nes jogailaičiai pasitraukė tiesiog iš mūšio. Ir vat aš minėjau, ir Atverės buvo linija, kurią per giminystės ryšius, per Riurikaičių ryšius, per Gedminaičius buvo lietuviškoji Rusė, kuri ta savarankiškoji Rusė dalinai, sakykime, savarankiška Aukso ordos ribose. Taip. Tai buvo Atverės kunigaikštystė ir Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė. Tai kadangi Algirdas palaikė Atverę, tai ir buvo Mamajus. Jeigu būtų Mamajus laimėjęs, jeigu Jogaila būtų nepasitraukęs iš mūšio, turėtumėm kitokią Aukso ordos istoriją. Turėtumėm kitokį kaip Čakų Hanato istoriją ir kitokią Vladimiro Suzdalės. Tikėtina, kad šiai dienai Tverė būtų centras. O Maskva būtų nežinomas kaimas kaip Tverė panašiai. Tai Kulikovo mūšyje ta Maskovijos armija įveikė tą netradicinę totorių ordą. Bet Jogailai pasitraukus Tverės įtaka buvo sunaikinta ir sustabdyta. Vadinasi, pats Jogaila netęsė rusiškosios Algirdo, lietuviškos Rusijos politiką. Jisai gavo irgi savotiškai bėgti, ką jis ir padarė į Lenkiją pabėgdamas, nes jis išdavė ir Rusiją. Ta Rusija, kurioje susiformavo visa kultūra, apie ką ir kalbėsime. Visas menas, ne Tatarstane, bet Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Su sostinė, tuo metu Rusijos sostinė Kijevo. Maskva, tai čia tik tai 1600 metų dalykas, kai jie savarankiškumą iškovojo. Bet nuo 1000 dar to mūšio, dar beveik 300 metų, tai buvo Aukso ordos dalis, nesavarankiška valstybė. Taigi, Tohtamyšas, kai Baltosios ordos Čingisidas Hanas apjungė Baltąją ir Mėlynąją ordą į vieną auksinę, dar kitaip kaip Čakų Hanatą. Ir tas Krymų Hanatas, kuris puldinėjo tą pačią Maskvą, tai buvo tų maištininkų, palaikomas Otomanų vėliau imperijos, tai buvo tų maištininkų baltųjų, sakykime, kažkiek tai totorių. Ir Vytautas jos palaikė ir kitų, po to jau, bet jie atsisakė tos algirdiškosios politikos. Taigi,
O Algirdas be abejo visą laiką į tą pagrindinę ir išlikusią dalį, iš kurios Aukso orda ruošdavo puolimus, tai buvo ta Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė, kur vienas iš miestų buvo Maskva. Tai Algirdas ir ruošdavo į šitą Aukso ordos provinciją nuolatinius karinius žygius į Maskvą. Mes šiai dienai mums Maskva atrodo didinga, ar ne? Ne, iš tikrųjų buvo Vladimiras Suzdalė didingesnė negu Maskva vos net tuo metu. Ir vieną po kito ruošia, palaikydamas Tverės kunigaikštį ir Tverės valstybės viršenybę, nes kuri buvo viršenybė, ta mokėdavo ir rinkdavo tos mokesčius vadinamosius ir siūsdavo į Aukso ordą ir ten jiems likdavo. Tai kova vyko dėl to, kas rinks mokesčius iš tų valstiečių, kristijaninų visų, krikščionių ir panašiai. Taigi, Algirdas siekė, kad būtų jam palankus net Rusijos atskiras patriarchas išventintas, būtent Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Ir to jis pasiekė 1375 metais, tas buvo Kiprijonas. Savarankiškos Rusijos tos, kuris sakė paslaptingą dūšią. Tai mes kalbam apie tą paslėptąją rusiškąją dūšią, kurią iš esmės kūrė Algirdas, o Jogaila nužudė. Ir paliko jos tokioje šizofrenijai, kur alkoholis jiems ir padeda susijungti į transcendencinę būseną su baltais arkliais ir agresija be krašto veržiančia. Tai pats atsakymas visai Rusijai irgi yra Algirdas. Ir ta jo mirtis ir Jogailos pabėgimas ir Tverės sunaikinimas. Tai Rusai irgi turėtų permastyti ir suvokti, kas įvyko šitose vietose, bet čia galbūt kada nors atskirą skirsime Rusijai, Vokietijai, Prancūzijai istoriją, bet šiandien visgi prie Lietuvos grįžkim. Taigi, buvo iš esmės Algirdo įtakoj visiškai integruota Rusija į tą lietuviškosią viziją. Apie ją prie Gedimino šiek tiek pakalbėsim. Ir tai buvo apsaugota Lietuva, sakykime, kariškai, resursais, ta valstybė dalyvavo prieš žygius. Kryžiaus žygius. Pats net metropolijos, tuo tarpu, kai Algirdas gavo iš Bizantijos patriarcho visos ortodoksų bažnyčios palaiminimą, tai Maskvos metropolitas Aleksėjus 1357 nepatikėsit gavo patvirtinimą nei iš Bizantijos imperatoriaus. Ta prasme, Maskvos patriarchė taip pat yra neteisėta. Maskvos patriarchė buvo patvirtinta ir laikų iš Bardibek ordos chano. Ta prasme, ne Bizantijos imperatorius jį buvo patvirtinęs. Ne tai, kad Bizantijos, bet ne Bizantijos, o Aukso ordos chanas patvirtino. Tai Maskvos patriarchė irgi yra neteisėta dvasiškai iki pačios dienos. Ta irgi reikia žinoti rusams ir lietuviams. Kada yra Aukso ordos tęsinys, darinys iš esmės Tatarstano, bet ne Rusijos. Kur tai todėl ir paaiškinami tie Algirdo žygiai į Maskvą. Aš apie jos šiek tiek perskaitysiu daugiau, nes iki pačiai dieną išliko padavimas, kaip Algirdas jį atybėdė. Algirdas vieną iš svarbiausių jo tokio, sakykime, žygių prieš tą tradicinę ordą, kuri buvo integravusi Kijevą jau iki Gedimino laikų, tai yra apie 1000 Vytenio laikais, Mindaugo laikais, tai 13 amžiuje. Tai Algirdas 1362 metais prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės jungia visą tikrąją Rusiją su sostinė Kijevu ir tai buvo patikėtas Kijevas valdyti Algirdaičiui, Vladimirui Algirdaičiui. Ir ordoj tuo metu buvo sumaištis, nes buvo vėl neaišku, kas bus chanas, kas bus valdovas. Ir būtent tarp tų dviejų, kaip aš minėjau, stovyklų, tradicinės stovyklos Čingizidų ir netradicijas tų naujųjų, kurių netgi didžioji dalis buvo krikščionių. Taigi Algirdas toj maišaty Aukso ordos 1362 metais surengė žygį į totorių valdomas dar Rusijos žemės, tarp Dniepro žemų ir pietinio Bugo prie Mėlynųjų vandenų pasitiko 3 didžiosius chanus Aukso ordų, nes kelios buvo, kaip aš minėjau. Ir
Sūnėnas Karijotaičius paliko Podolį įsitvirtinus. Kamenecas tai yra mūsų lietuvių pastatyta pilis, viena iš gražiausių ir įspūdingiausių Ukrainos pilių yra pastatyta lietuvių. Tai tie, kurie kalba, kad lietuviai pilių statyti nemokėjo ir panašiai, yra pavyzdys pats vienas iš gražiausių, kaip mes mokėjom statyti, yra Kamenec Podolsko pilis vadinamoji. Taigi Algirdas susitinka su 3 chanais, nes jisai perėmė visiškai iniciatyvą ir jį palaikė tie tikrieji Rusė, ta Rusė, kuri išlaikė ryšį su Bizantija, su ortodoksiškai Konstantinopoliu, kai tuo tarpu Maskovė išlaikė su visiškai, tai yra Tatarstano intelektualinis ir dvasinis darinys. Taigi, Algirdas susitiko Kutlubugą chaną, Hadži Bėjų Girėjų ir Dimitrą sultoną. Tai yra, iš esmės, įsivaizduokime, 3 imperatoriai susitinka. Algirdas susitinka 3 imperatorius, 3 skirtingų ordų. Ir Lietuvos imperatorius, Rusijos imperatorius atsistojo prieš 3 ordų imperatorius. Ir tai yra, jeigu taip atlyginti, Austerlico žino mūšį, kur Napoleonas laimėjo ir buvo lemiamas, nes po to jisai integravo ir Prūsiją, ir Austro-Vengrijos imperija krito. Tai šitame mūšyje krito iš esmės 3 aukso ordos. Tai yra, Lietuvos imperija pirmą kartą sudavė tokį tiesiog truškinantį smūgį čingizidiškai aukso ordai, kad jinai pasitraukė iš visos Rusijos iš esmės visiems laikams. Iš tos tikrosios Rusijos su sostinė Kijevo, kuri šiai dienai išliko iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikų Akraina pakraščių. Jokia tai Akraina, tai yra Rusija su sostinė Kijevo. Ir Algirdas tame mūšyje laimėjo, chanai krito ir iš karto po šito mūšio Algirdas kreipėsi į imperatorių, ne imperatorių, į ortodoksų bažnyčios vadą, sėdinti Konstantinopolioje patriarchą, ir parašė laišką, netgi paskui, metropolitui dėrėtų laiminti ir maskvienus, kad jie mums ateitų į pagalbą, nes mes už juos kovojame su vokiečiais. To buvo pasakoma, kad Lietuva gina stačiatikius ne tik nuo totorių, bet ir nuo vokiečių, katalikų, kurie naikino tuo metu, kaip aš minėjau, religiniai karai Europai. Buvo ir tai buvo neteisinga sekta ir buvo labai normalu žudyti sektantus ortodoksus, nesektantų katalikų, ar ne? Po to sektantams ortodoksams, nesektantams žudyti sektantus katalikus irgi buvo sveika. Taigi, mes ir dar parodoma, kad mes leidžiame turėti stačiatikiams tą senovę. Tai jau ortodoksiškai, krikščioniškai Lietuvos daliai buvo leidžiama turėti savoje senovę, savo papročią, savo religiją, taip pat kaip ir aukso ordą leido turėti. Ir laišką Algirdas pabaigė kategoriškų reikalavimų. Duok mums kitą metropolitą, atskirą Lietuvai, jau nebe Rusijai su sostinė Kijevo, bet Lietuvai su sostinė Vilniumi, ar ne? Ir atskirą metropolitą Lietuvai, kur būtų skirtas Kijevui, Smolenskui, Tveriai, Mažai Rusijai, Novosilovui, Nižnij Novgorodui. Ir ten Algirdas būtent ir pasirašo imperatorium ir jį kreipėsi kaip į karalių pats imperatorius. Ir tai buvo po mėlynųjų mūšių, kai mes sunaikinom čingizidišką elinę, intelektualiai ir visaip kitaip mes pilnai ir galutinai įjungiam Rusiją į lietuviškąją erdvę. Ir Rusija be Lietuvos yra visiškai niekas. Ir Lietuva be Rusijos taip pat yra irgi visiškai niekas. Nes tai yra neatskiriamos valstybės ir neatskiriamos savo istoriją ir savo ryšiais. Bet yra kitas dalykas, kad tuo metu, kai vyko Mėlynųjų vandenų mūšis 1362 metais, vyksta mūšiai ir Lietuvoje 1361-62 metais buvo surinktas milžiniškas kryžiaus žygis padarytas į Lietuvą, kuriai vadovavo magistras Vinrichas kartu su anglais. Nepamirškit, kad ne vokiečiai kariavo su mumis tik tai, kariavo anglai, danai, čekai, tai bohemiečiai. Vokiečiai pagrinde. Su 30 patrankų pasiekė Kauno pilį, kurią gynė apie 5-6 tūkstančiai karių
ir vadovavo gynybai Kęstučio sūnus Vaidotas ir ties Kauno Kęstutis mėgino sustabdyti tą kryžiaus žygį, tačiau po 3 dienas trukusio mūšio Kęstutis buvo priverstas pasitraukti, apgulė Kauno pilį ir Vaidotas su 26 išlikusiais gyvais Kauno pilį sudeginus, sunaikinus, 2 metus toj vietoj nebuvo nieko, pasiduoda kryžiuočiams ir apsikrikštė ir po to laiko jisai tapo kryžiuočių ordino dalis. Ir po šio laimėjimo magistro Vinricho von Kniprodės vadovavimas ordinas tiesiog irgi atkuto ir Livonija sustiprėjo ir kariniai, ta prasme, junginiai iš Europos pamatė, kad yra įmanoma, pradėjo judėti į Lietuvą labai masiškai. Ir įdomiausia tai, kad Kaunas tą dieną, 1362 metų, laiko savo švente. Tai čia satanistai tik tai gali laikyti šitokią miesto švente, kai yra paaukojami visi žmonės savo devams, tai yra katalikiškai švenčiausiai mergeliai Marijai ir Jėzui Kristui buvo paaukoti visi Kauno gyventojai, sudeginti ir išpjauti. Ir Kaunas tai laiko savo vieną iš didžiausių švenčių, tai yra viena iš didžiausių valstybės gėdų. Tas visai neseniai buvo, bet parodo mūsų sąmoningumo lygį, parodo, kad tų stygų, kad tų kanklių mes nematom ir nesugebam atrasti. Dar didesnė bėda, kaip aš jau minėjau, kad, pavyzdžiui, Algirdas, kaip ugnies, saulės garbintojas, Bizantijos, pavyzdžiui, tas istorikas, Nikiforas Gregoras, rašo, kad ir Algirdas yra karalius, Mindaugas, Gediminas, Kęstutis, kad patys, pavyzdžiui, vokiečių istorikai, ordino netgi sutarčių dalyviai visur įvardina karaliais. Algirdą, Kęstutį, žodžiu, pilna vienas po kitai, Rex Litvinorum, Algirdas, Kęstutis. Įdomiausia tai, kad karaliais, imperatoriais, mes jų nelaikom. Laikom tik tai vieną, kuris buvo nuo 1253 metų iki 1260. 2 metus jis nebuvo, jis atsisakė. Laikom tik tą, kurį patvirtino Vatikane, bet nelaikom imperatoriais, karaliais, tų, kurie buvo pačių vokiečių, pačių istorikų visų įvardami imperatoriais, karaliais. Tai ką mūsų istorikai dirba, jeigu mes jų nelaikom karaliais? Ką dirba valstybė, jeigu neįvardinam karaliais to, kurie buvo karaliais? Algirdo, Kęstučio, imperatoriai. Nelaikom karalium Gedimino. Tai kas galiu galvoti apie tautą, kuri išsižada savo valdovų, kuri išsivada savo valstybės, ką apie tokią tautą galima galvoti, mąstyti? Ar negėda visiems, kurie klausosi šitos laidos už prezidentūrą, už Lietuvos Respublikos Seimą, už savivaldybės, už miestus, kurie švenčia ne savo šventes, kurie neprisimena savo valdovų? Laikas, manau, pabusti, atsikelti ir blaiviom akim pasižiūrėti Lietuvos imperiją, į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, į Lietuvos karalius ir imperatorius, Algirdą, Kęstutį, Gediminą, Vytenį, Mindaugą tą patį, kitom akim. Kitaip, Algirdo laiškas, patriarcho Bizantijai, nuo Lietuvos karaliaus Algirdo sveikinimas patriarchui. Duisburgas gyvenę 1326 metais aprašęs Prūsijos žemės kronikoj. Daugybę kartų įvardinama Lietuva kaip karalystė, Vytenis ir Gediminas yra minimi kaip Lietuvos karaliai. Pats popiežius Jonas aprašė popiežiaus žodžiais, kad pats popiežius kreipėsi lietuvių rusų karalių Gediminą. Pats popiežius kreipėsi lietuvių. Kaip sakant, juodant baltą parašyta viską. Taip, ir mes matome dar valdymo modelį pagal Lietuvos karalius, jo vaikų ir visų bajorų sutikimą. Ta prasme, kad buvo tarybos, karalius nebuvo taip, kaip mes įsivaizduojame europinis karalius, kur diktatūra buvo. Bet buvo taryba, diduomenės taryba, vertų dalyvauti valdyme pagal gabumus ir jie aptardavo. O aptarę, kaip parašyta, to reikalų, jie taip pat atlikdavo šventasias apeigas. Tai mes matome tokį baisų reiškinį, kaip aš minėjau, kad mes išsižadam savo valstybės ir gėda už tautą gėda. Ir todėl mes mažėjame, todėl mes nykstame. Ir aš paskaitysiu tiesiog iš
Algirdo. Kiek dar laiko turime? Minutę turim. Ai, nu tada paskaitysiu aš sekančiai laidoje apie tai, kaip Algirdas tą ietį įbedė ir kaip jisai net mišiuose dalyvavo ir kaip jis buvo pristatomas. Čia labai gerai ir intriga ir kad kitai laidai. Jo, paskaitysim, pasiklausysim apie taip, kaip Algirdas netapo, kaip įsmeigė tą ietį į Maskvos vartus. Kągi, čia buvo Žiūri tikrovė, susigirdėsime kitą penktadienį. Jo, tai tiesiog aš kviečiu visus pabusti, atsikelti, išsiblaivyti ir suvok, kad mes gyvenam Lietuvos didžioji kunigaikštystėje, bent jau dvasiniai erdvėjai. Mes gyvenam Lietuvos imperijai, bent jau dvasiniai erdvėjai pradžiai. Pabuskim ir kelkimės. Iki kito penktadienį, ačiū Aivarui tau, susigirdėsim kitą savaitėlę. Geros dienos jums. Iki. Sesutę virkdydami, 300 jaunų bernelių, sesutę virkdydami. Pulsos FM.